Praeitą kartą, kai buvai laidoj, dalinaisi savo džiaugsmais dėl sėkmingų santykių su Deividu. Dabar yra mūsų ta vadinama gražioji pradžia, po 10 metų. Pernai paaiškėjo, kad jūs sėkmingai išsiskyrusi poroje tai. Esate. Skirybos jos išdarko, įveda didelį chaosą. Aš turėjau prieš insultinę būklę. Viena pusė kažkokia va tai, kad tysta. Sinusitas yra tos neišverktos ašaros. Ir tą dainą klausausi, kaip man paleido, aš vairavau. Aš tiek verkiau, aš sustojau, žinau. Antra šeima, kur bandys sukurti viską, puf, tuf, žinai. Ar šiandien turi mylimą žmogų, su kuriuo turi santykius? Jisai yra ištikimas gėjus, jisai 15 metų gyvena su partneriu ir jisai... Ir tu jo netvertė atgal? Jie išsiskyrė paskui. Rimtai? Kartais tą emocinį ryšį tu pajunti tokį stiprų, kad tau net nereikia permiegoti. Ar penio dydis tau yra svarbu? Aišku. Bet Safe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Aš noriu tavęs. Sakai man mažut, palauk pakinti. Aš noriu tavęs. Pavargus nenoriu, mėgokim prašau. Aš noriu tavęs. Man laisvas sekmadienis, pabūsim tikrai. Aš noriu tavęs. Užkliso tą patį, kasdien atsakai. Nelauk sekmadienio, patirk žiūrėjimo malonumą, pirmiau už kitus. Nepatogius klausimus, žiūrėk 5 dienomis anksčiau. Prenumeruok Delfi Plus ir pamatyk pirmas. Mačiau, dabar vyrai madingas su rankinukais vaikščiot, kaip vertinė? Šitos pederastikas? Nu ne, rankinukas, tikras rankinukas. Aš buvau dabar Japonijoje, New York'e, nu ne dabar čia, prieš metus mes buvom Japonijoje, New York'e. Šiaip ten mieste kažkaip nepamatysi, bet vakare... Centrinėse gatvėse kažkur, tai bam, išlenda jaunimas, baisiai moderniai apsirengia ten, nu, jau tikrai turbo madingai, tikriausiai visus, tai žinai, tie Vetements, Balenciaga, ten taip, naujausiai taip. Tie brandai visi, ir jeigu tie brandai, tai jau turi būti kabėt rankinė, tokios, jūs pakankam, tipo, kaip pasakyti, moteriško, ne moteriško, vyriško stiliaus taip. Rankinės. Tai viskas gerai. Cool. Man tai didesnė problema yra tame, kad jau vaikai, paaugliai, pavirsta į daiktus, į kompiuterinės programos. Va čia yra baisiau. O rankinukai kas? Nu, vat sužinojau tokią dalyką, čia visiems turbūt yra jau seniai aišku, bet kažkaip tai gerai, kad turiu dukrą 19 metų, kuri apšviečia būtent šitam pasaulį, kad paaugliai ir ar ten, sakykime, va, tokie jauni žmonės, jau save, kai bando suprasti, kas jie tokie yra, anksčiau, kai mes bandydavom ten spoguotais veidais susivokti, kas esi, ar tu suaugęs, ar tu vaikas, tai dabar jie susivokinėja visai kituose dalykuose. Jie susivokinėja, pavyzdžiui, aš nesu nei vyras, nei moteris, aš esu ta nekatroji giminė. Mm. Žinai? Arba aš esu daiktas. Mm. Arba aš esu gyvūnas. Ja, tai šitą kautai. Aš tai respektinu. Bet suprant, čia nėra aktorinio pirmas kursas. Jo, bet žiūrėk, kai mes pirmam kursėm, aš turėjau tris draugus, kurie buvo gotai, nu, taip. Jie irgi nebuvo aktoriukai, buvo pasidažę, mes gotai. Bet čia ne tame, čia yra psichika, pavyzdžiui, kompiuterinės programos psichika. Ne, žinok, aš vertinu, kad čia išaugami dalykai. Tikiuosi. Išaugami, žinok, kažkodėl norisi man taip galvoti ir tikėti, nes tu nori, tu žiūrėk, tau visi, iš pradžių tėvai liepia neišsiskirti ir būti kaip visi, man atrodo. Bet paskui tu 15-16 nori išsiskirti, kad tave ten atpažintų, pripažintų, būtum kietesnis už kitus, taip. O kietesnis nėra masė. Tu turi, reiškia, būti kuo labiau išskirtinis. Nu taip. Teisingai. Tai tas išskirtinumas ir atsiranda. Tai, I recognize myself žinoma. As Shikimi Zizi į IT, tipo, ten, žinai. Ne, negalvokit, kad čia jokauju ar prikolinu, bet aš manau, kad toksai, tipo, žinai, čia dabar variantas. Tai viskas taip. Kaip anksčiau buvo, mes krūtai, jūs klausot popsą, lietuvišką, rusišką mango, o aš esu gotas, klausau him. Ir va. Nu, tai taip, bet tai, žinai, klausyti vieną muziką ar kitą, ta, bet tikėti, kad tu esi katė. Jo. Nes niekas nėra. Nu, okei. Okay. Kodėl? Mano vaikas tikėjo, kad jis Spider-Man'as, aš jam nekaip... kai jis darydavo mane, aš... tai vakar Freja šokinėjo taip ant fotelio. Ane? Sako, nu, filmuok mane. Nu, ta stovi. Mama, aš noriu valgyti.
Ta, kur. Mamyte, kas valgyti? Ta, žinai, kur. Nevar šito. Bet būtų gerai ant 20, nu, bent jau metų išeiti iš to, žinai, nes jeigu 30 metis, žinai... Sufrėjo. Po namus, va, taip vaikšto vienas jo, pats. Ir, žinai, ir pats valgo iš lėkštės būtent tokių kad lakimų, žinai. Aš tai svarbu nesu Audi. Svarbu nesu Audi. Vat būtent, jo. Ineta, esi, man atrodo, dar labiau pagražėjus. Kaip, tu visą laiką buvai tobulo grožio moteris, bet aš žiūrėjau, tavo plaukai gražus, šypsena, nuotaikas, spinduliuoji. Tokia gera energija. Per 4 metus, mes paskutinį kartą prieš 4 metus darėmės šitą intervą kitoje aplinkoje. Kas tavo gyvenime, sakyk, pasikeitė? Kas tavo gyvenime, nežinau, ten pagerėjo, patobulėjo, nes man atrodo, kad tavo gyvenime viskas nurimo ir stojo į savo vietas. Gali būti, kad stojo į vietas, stojo, bet nesustojo. Vis dar stojo į savo vietas. Tai procese, su visada procese, bet jo, ta ramybė tokia didesnė gal ateina biški daugiau sąmoningumo kiekvieną dieną, nes aš žinau, kad su to sąmoningumu lengviau gyventi tiesiog, lengviau viską priimti ir viską reikia... Visi dalykai priimti rimta veido išraiška, jie yra nieko gero. Reikia viską per hi-hi-ha-ha? Labai faina. Yra viena tokia frazė. Juokitės, ponai, juokitės. Rimta veido išraiška, tai ne proto požymis. Visos didžiausios gyvenime nesąmonės yra padaromos būtent su šita veido išraiška. Tad juokitės, ponai, juokitės. Čia kur, iš kur čia yra? Žinok, aš niekaip negaliu prisiminti, aš iš studentavimo laikų šitą Taip. Frazę ir prisimenu. Bet neprisimenu, kieno jinai yra. Gera labai. Taip. Mano irgi turėtų būti toks. Nes kai tu su rauktais santykiais bandai gyventi ir spręsti situacijas, tai tau nieko neišeina. Bet kaip merginos mėgsta su rauktais santykiais vyrukus? Dėl to, kad vyram viskas tinka. Jis randas, raukšlės, ane? Vyras toks, visi vat, Hollywoodo aktoriai, tu žiūri ekrane, supranti, toks ekranas, jo veidas toks. Ir jo čia raukšlės, kakta, tu. Ir čia, žinai, čia kažkas, tu. Ir tu toks gražus. Moteris. Suvalėti? Tokia graži moteris pasirodo. Bet žinai, kas, kaip nu, apie šitos, vat, galiu papasakoti. Mamo apdovanojimai. Ir afteris. Ir prie manęs prieina vienas bišas ir sako, Ireta, žiūrėk, aš atsiprašau. Kaip, Irena? Ireta, atsiprašau, sako, žiūrėk, tam filme milijonierios palikimas, tu tokia supranti tenais, pastovičiu tokias raukšlės, sako, aš dabar žiūriu tave, nu, nėra taip, žinai, kokia tu tenais esi, kodėl tave taip išbjauravo? Nu, aš sakau, nemiegojau su operatoriumi ir apšvietėjais, turbūt dėl to, žinai, sušvietė taip. Bet, net ir atsakymėmas tavęs. Okay. Kai aš premjerui sėdėjau ir mano tėtis sėdėjo šalia ir jis ten krizena. Ir vieną sceną aš pati matau, nu toks tragiškas apšvietimas. Taip, aš tokia baisi savo, aš žiūriu ir taip galvoju, oh, aš pati, čia aš, bet gerai, vaidmeniui, gerai, tinka, žinai. Įgynė nėraukšlės. Gerai, ir žinai, ir tokia, bet tokia, tai čia viskas sudrybė, čia viskas, čia, nu žodžiu. Ir tėtė man taip Geras grimas. Sako, tu tokia baisi, sako, geras grimas. Labai geras grimas, tai baisi dar tas nesu Max. O, Jėzus, bet tikrai. O pavyzdžiui, dabar vat artėja viena premjera, kur, pavyzdžiui, mano vaidmuo bus visiškai kitoks, negu apskritai yra buvę. Čia Karolio Kaupinio filmas. Ten aš gavau pagrindinį vaidmenį ir ten yra visiškai kitokia. O kada išeina filmas? 25 metų kova, greičiausiai. Iš metų. Aha. Ir tenais aš ėjau į castingus, aš galvojau, kad aš ten tikrai negausiu to vaidmens, nes tai yra visai ne mano tokio. Ir Karolio buvo tas nusiteikimas toksai, kad nu, tipo, čia tie serialiniai, tokie komerciniai aktoriai, ne, ir tokie rimti. Ir aš kažkaip 3 kartus ėjau tą patį castingą, Ir patvirtino mane. Ir aš vienam filme premjerui sėdžiu su Valda Bičkutė ir jinai, žodžiu, sako, blemački, aš jau į tą patį castingą. Nu, ir kažkaip nepatvirtino manęs, nu, bet kaip tas vaidmo, kaip ir visai tiktų man, žinai. Ir taip aš paklausiau, kodėl, pasakykit, kodėl, žinai. Nu, ir sako, jie man pasakė, nu, bet aš tau negaliu sakyti, kodėl. Sakau, kodėl tu negali man pasakyti, nu, Valda, tik draugė mano esi, kodėl tu negali pasakyti. Nu, gerai. Dėl to, kad sakė, kad esu per graži. Suvarėti,
O aš galvoju, kaip gerai. Kaip gerai. Nes vienas dalykas, aš gavau vaidmenį. Kitas dalykas, aš žinau, kad viskas su manim yra gerai. Jo. Ir vat, kai mes pradėjom filmuoti tą filmą, tenais yra labai minimaliai makijažo. Ten faktiškai be makijažo aš visiškai. Aš turėjau antakius, jokių pešiojimų laikyti natūralią formą, kad ten tik tai būtų tas 91. Plaukai tokie, nu kažkokio spalva tokia ale natūralią darė, kur visiškai nesuprasi, kokia ten raina kažkokia. Tos mados. Ir tada... Sėdi ta mergina, skripto mergina, kuri žiūri tos visus testinumus, kadruoti. Ir jis daugiausia laiko praleidžia prie būtent to ekraniuko. Ir aš prie jų, prie jos, ten po kelių pamainų, jinai jau pamatė tą vaidmenį ir kaip aš atrodau. Ir aš sakau, kaip tau, pasakyk man, kokia jinai yra. Nu, vat, tu žiūri tą moterį, ne, kokia jinai yra, man įdomu, kaip iš šono atrodo. Ir jis sako, jo, žinok, gera, žinok, gera. Supranti, žiūri ją ir tu matai, kad kažkada buvo tokia graži moteris. Blamba. Ir galvoju, yes! Tu prasme, pavyko. Nes rezultatas su Karoliu ir taip ir turėjo būti. Žinai. O apie ką ten šiaip filmas yra? Tu pagrindinį vaidmenį atlieki, kas yra pagrindinis? 91 metai televizijos užėmimas. O my god. Ar tu esi? Žurnalistė. Žurnalistė, okei. Ta, kuri pranešinėja 20 valandų, 20 minučių. Labanak, vaikučiai. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Bandom. Ką? Labai neaišku. Labai neaišku. Aštru. Ką tu gal dedasi? Manau. Čia yra burnos plėtiklis. Pavadinimu išsižiok plačiau. Nurimt. Šitą ir daugiau rasite fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos LT. Nuo filmų dar prieisim prie to truputėlį pakalbėti. Papasakok, kas pasikeitė per 4 metus. Ar tu, žiūrėk, kaip mes būna perskaitai kažkas tai lentelės užrašais. Pagalvokime, juk dabar ir esame ten, kur svajojame, ten, žinai, arba pasižiūrėkite, kaip toli jūs nuėjate, keep on going, ten ir panašiai. Aš nežinau, man labai sunku, žinok, save suvokti metų tiekmei. Pavyzdžiui, aš galiu tau pasakyti ir tai nelabai palauk, ką aš vakar veikiau. Žinai, aš žinau, kad aš dabar šiandien su tavim sėdžiu. Bet savaitgalį buvai seminare. Aš buvau seminarė, tu matai man primeni, tai aš išgyvenau daug dalykų, aš tuos dalykus natūraliai priimu ir toliau keliauju. Kas atsitiko logiškai faktais, tai jeigu mes buvom susitikę va tada, tai aš dar tada gyvenau su Deividu, tarkim, jeigu tokie ryškus tokie faktai, ne, tai kad įvyko skirybos per tuos metus, tada naujų vedybų kas dar, naujų vedybų nebuvo. Daug naujų darbų buvo visokių. Daug visokiausių, kaip įprastinė tiekmė. Aš nežinau, vidinių gal pokyčių daugiau tokių. O vidiniai kokie? Ramybė, nerimas, pasitikėjimas savimi. Žinok, labai daug. Nes nuo skirybos jos išdarko, jos įveda didelį chaosą. Ir tam chaose arba tobulėjai, arba samoningėjai, arba durnėjai. Tai va, kaip tai reikėjo iš tikrųjų labai daug praeiti. Labai labai daug momentų praeiti, nes įvairiausias stadijas yra lygiai taip pat kaip savotiškai tu išgedi, išpyksti iš visos stadijas, kaip tu palaidoji žmogų kažkokį tokį, tai nėra tokia, atrodo, baisi situacija, bet aš gal po 3 metų, netgi po 3,5, vat, kažkur taip, ne? Nu, man labai sunku metuose pasakyti tiksliai, nes aš, kai nežinau tiksliai, aš negaliu fantazuoti, bet nu, maždaug, ne, vat, sakykime, vos ne 3 metai žinoma, turi... 2 vasaros, pavyzdžiui. Nu, žinok, nežinau, kaip laikia gaudytis. Bet žodžiu, visai neseniai iš tikrųjų, aš tik tai išsiventiliavau po skirybinius jausmus ir man tai padėjo viena daina. Daina? Taip, aš turėjau prieš insultinę būklę. Tu turėjai... Okay. Jo. O kaip tu čia pajutai, kažkas tirpsta? Aš tiesiog labai intensyviai, vat, buvo labai intensyvus projektai, tangomanų projektas, ne? Kur tu laimėjai? Daug, tai, vyram vis tiek svarbiausia, kad laimėjai, žinai. Dalyvauja tik tai pusės, čia tas, kur visi vaikai šaunuoliai, visi po medalį, ne? Ne, tai irgi toks gyvenimo etapas buvo, žinai, tas projektas yra daugiau negu šiaip projektas, tai palauk, dabar su laimėjimu, matai?
Atsiprašau. Prieš insultinę būklę buvo. Daug buvo darbų, intensyvus laikotarpis. Taip, grįžau, tada labai intensyviai sportavau, nes norėjosi kūnui vis tiek dar to tokio judesio, nes kai tu tik 15 dienų ten taip. Labai intensyviai dirbi, tu grįžti vis tiek. Ir daug visko dariau ir bandžiau atidirbti tos darbus, kurių nepadirbau, kai aš buvau Argentinoje. Ir matyt, viskas susidėjo į krūvą ir tada rado, žodžiu, ta būsena pasireiškė tiesiog labai paprastai, jinai prasidėjo kažkoks keistas, nes kai sportuoji, labai jauti kiekvieną dieną savo kūną, labai aiškiai. Ir tu vieną dieną darai pratimą ir supranti, kad yra kitaip negu buvo. Pradėjo labai spausti vieną pusę, paskui kitą pusę ir nesupranti, kas čia daros. Atrodo jausmas, kad tu esi vieną pusę kažkokia va tokia tysta, o žiūri veidrodį nieko nėra, nesimato. O jausmas yra, kad atrodo net akis tokia. Tai va, ir tada aš kažkaip labai sunerimavau, nuvažiavau pas daktarą ir iš karto mane sakė, dabar stabdai viską. Aš sakau, gerai, už 2 valandų aš turiu renginį su Lyva, su policininke Lyva, einu pravesti renginį. Sako, Ineta, tu turi viską dabar, bet taip, viską. Aš labai ramiai dažiausi viską, apsirengiau, įsikišau bananą, žodžiu, savo tą viską. Galvoju, nu gerai, jeigu mirti su Lyva, tai nu, nėra tai blogai. Bet kaip žinai, tas būna, kai, jeigu miršti, tai siela, tas tavo dvasė visą laiką bus su to kostiumu. Tai nėra blogai. Dvasė neturi kostiumo, jinai plikutė tokia. Ne, nu šiaip būna, sako, kas čia sakė, kokio Chanel ar Melinum Rod, visą laiką kasdien turi gražiai atrodyti, nes kai mirsi, tai bus paskutinis tavo vaizdas. Nu, tipo, žinai. Taip, man labai įdomu, prisiminiau mano mamą, visą laiką būtinai turėdavo apsimauti pėtkelnes, kad jos, nors ir po kelniam pėtkelnes užsideda, ir vis sakydavo, žinok, nu, tipo, negali būti širė. Žinai, nu, tipo, galėčiau apsimauti tokias, ale, prabėgusi siūlę, bet nesimato, vien dėl šilumo, žinai. Bet ne, sako, jeigu bus avarija ir nurenks ir bus pamatys, kas suplėšusias pėtkalnės, aš galvoju, mama, kodėl tu galvoji apie avariją? Rengdamasi gražiai. Dėl to pėtkalnės dėdavas nesuplėšusias papučio. Tvarius prisikėlius būtinai. Nu, aš tai. Nu. Ir tu lietai ramiai viską darai. Ir aš ramiai viską darau ir aš nuvažiuoju tą renginį. Ir aš stoviu prieš pat išėjimą ir aš turiu ten viską sumoderuoti, visą renginį. Ir aš ateinu ir sakau, tas vaidmuo labai dėkingas yra tam. Ten moteris be nuotaikos yra, jei jam žinai, yra tragedija. Aš esu su taim daręs, tą policininkę. Jo. Ir ten yra viskas. Labas vakaras, žiūrėkit, aš dabar esu prieš insulinį būklį. Dėl to aš per daug čia, žinai, nesidraskysiu, nes kad, nu... Tai va, tai dabar konkrečiai, kas čia vyksta? Čia tas, tas. Padarom tą, viskas. Ok, dabar ta, supranti, nu geriausias renginys buvo. Aš čia nesidraskysiu. Bet su Lyva man pasiseka, nes aš esu išsioperavusi naktį apendicitą, o vakare ėjus ant scenos arenoj, ten... atplėšti voką ir paskelti nugalėtoją. Ir aš ateinu ir stoviu užkulisiuose ir man jau atitirpinėja visas prasidedas skausmas. Jo, ir aš užlipu ant scenos ir sakau, žiūrėkit, naktį man dabar išoperavo apendicitą. Ir dabar atsileidinėja vaistai. Dėl to aš labai greitai, žinai, greit susakysiu visą salę. Ha, ha, ha. Juokitės, ponai, juokitės. Bet čia kaip klausyk tavo aktorijos dalia, kai iš tikrųjų, ar ne, visą laiką kažkokių dalykų skausmingų yra ir kuo tu sakai tai nuo širdžiau, tuo visi labiau netiki ir juokiasi. Žinok, vienas, per paradoksas? Vienas spektaklis yra, kur aš ten turiu tokią minutę, gal daugiau piškelį, kur aš galiu leistis daryti, ką aš noriu. Aš galiu pasakot savo istorijas, galiu ten tą. Tai aš tą pauzę savo paskyriau tam, kad papasakoti, pavyzdžiui, supraskit. Sakau, aš galiu vaidinti ir normalius vaidmenis, žinai, nes mano dukra klausė, sako, mama, tu gali kada nors suvaidinti normalų vaidmenį, žinai. Aš sakau, nu, aš galiu, nes aš ruošiuosi tiems vaidmenims, aš prisimenu visokiausius įvykius, visokiausius dalykus. Ir aš pasakoju 3 situacijas, kaip aš įsikvėpiu per muziką, klausausi muzikos, tos, kuri man sukėlė kažkokį prisiminimą, kad tą emociją. Ir aš stoviu prieš publiką ir realiai aš verkiu. Va taip, verkiu, ta prasme, tikra emocija eina, sakau, aš jums dabar parodysiu, kad aš iš tikrųjų galiu tą padaryti. Ir aš realiai verkiu, visą salę juokiasi. Visą salę juokiasi. O tu nes skausmingus prisiminimus? O, nu, pavyzdžiui, viena istorija yra tokia, skausmingi, taip, Rolandai. Viena istorija tokia, kaip aš galvojau, kad mano pirmas bučinys bus pats nuostabiausias pasaulyje, žinai. Kiek tu metų buvo? 16. Ir aš, žinai, mane palydėjo iki namų.
Ir viskas būtų buvę gerai, bet tik tai du dalykai. Aš nesitikėjau, kad jisai tai darys su liežuviu. Ir antras dalykas, aš nesitikėjau, kad kai jisai tai daro, pro langą žiūrės mano tėvas. Supranti? Ir visą salę žvengia, o man aš rasėjau, nes aš pasakau iš tais. Aš suprantu, ką aš darau. Aš formuoju juoką, bet ta situacija, ką aš pasakoju, aš realiai žinau. Ir visą laiką, kai aš kuriu vaidmenis ir formuoju juoką, aš dedu tai ant stipraus pagrindo, ant savo tikros emocijos, nes tik tai tada gali būti įtikinamas toj situacijoj ir gali prajuokinti daug ilgiau žmogų, net išėjusi iš kino salės, arba iš teatro, arba iš belekur renginio, nes tada ta žmogus tą pagrindą vis tiek jaučia. Tai, o visą tai, kaip aš, pavyzdžiui, praventiliavau, pasakiau po 3 metų tik tai per vieną dainą. Tai kai aš supratau, vat, nuo ko aš tau pradėjau pasakoti prieš insultinę šitą būklę, ir vat, tas sinusitas, ir tada aš gilinuos, kaip yra susiję, iš kur pas mane atsirado šitas. Tai sinusitas yra tos neišverktos ašaros, žinai? Rimtai? Taip, visą tai sukaupiam mes ir laikom. Ir man, mano teta healingo mokytoja sako, o tau sunku buvo išsibliauti normaliai? Bet atrodo, nėra dėl ko, nu kaip ir viskas okay, taigi tu viską supranti, viskas čia ta. Žinai, dirbi, nėra kada, grįžti namo, žiūrėk, frija visai linksma. Nu žinai, ir taip nėra savo leisti, kada tiesiog suprasti, kas atsitiko. Ir žinau, pagal kokie praėjo 3 metai, aš užsileidžiu tokią vieną dainą. Kokią? Atsimeni? Atsimenu, aišku, žinoma, ten yra kokia? Itališka daina. Švino ašaros vadinasi, išvertus. Ir jinai pradeda groti. Nuostabi daina, aš to paskui atsiusiu. Gerai. Galėsi paskui pakas. Aha. Tai žinok, ir įsivaizduoji, ir tą dainą klausausi, kaip man paleido, aš vairavau. Aš tiek verkiu, aš sustojau, žinok, aš tiek išsibliuoju. Tiesiog verkiu. Bet žinai, kai tai net gera, kad tu verki galiausiai, tai puf, žinai. Ir va tada atleido, supranti, tada atleidžia tie dalykai. O čia labiau iš skausmo buvo verkimas ar iš kažkokios laimės? Iš savęs gailėšio, iš to, kad viskas taip atsitiko, kad antra šeima, kur bandy sukurti viską, puf, tuf, žinai. Nu, taigi čia yra tie dalykai, jie kaupiasi. Ir atrodo, gali protų suprasti, kad nu taip įvyksta, tokie dalykai normalūs ir taip, bet iš tikrųjų, nu, vidugi tos emocijos jos užsi, žinai, ant tie giliai užsi. Nu, tai va. Pro kažkur turi vis tiek tas. Jos turi išeiti. Tas spazmas vis tiek tas turi. Taip. Neringa klausia tavęs tiesiog, kaip sekasi jums dabar pasakyti, prašau, ar esate laiminga? Linkėjimai iš Telšių. O dieve, telšiškiai, tikrai. Telšia. Aha, tikrai, aš esu laiminga. Daugiau ar mažiau, vieną dieną mažiau, kitą dieną daugiau, priklausomai nuo mano irgi to, kaip sakyti, menstruacinio ciklo. Visą laiką, žinokit, žinok, būna taip. Aš jau žinau, jau ateina toksai diena, tokia jau jauti, kad vairuoji. Ir matai jau vaizdą, pavyzdžiui, eina mama su vaikais, jau toks graudulis kažkoks, žinai. Tada girdi muziką, žinai, tada kažkas kažką pasako, ne, tu ten ką. Toks egzistencinis toks liūdesys ateina, pasižiūriu savo programėlę, žinai. Rytoj. Ir žiūriu rytoj. Čia visą laiką pasitvirtinu, visą laiką žinau, kad tas fonas, bet ne dėl to, kad aš nelaimingai iš esmės. Tiesiog tavo organizmas tau dabar sako, kad dabar va taip bus. Ir viskas, tu šį mėnesį nepastojai, supranti? Ir tu dabar esi, štai. Žinai, o tada, žinai, vaisingos dienos ir tada, jezu, kokia aš faina, žinai. Rolandas sako, filmuokim, tada, sakau, pasižiūriu, nu, a tu jokauji, ta prasme, depresyvioju periodu, aš tau ateisiu, intervą duosiu. O dabar jis yra? Dabar yra toks viduriukas sąmoningas. Mes į mėnesį moteris turim tik kokias 5 dienas maksimum sąmoningų dienų. O visus kitas yra nesąmoningas. Taip, nes jeigu aš ateičiau ant to tokio, žinai, tai čia prišnekėčiau visokiausiai. Gaila, blema, reikės kažkodą nesąmoningą dieną pasimti ant užtemimo. Klausyk, šiek tiek užsiminė apie milijonieriaus palikimą, ar ne? Tado Vidmando filmas, ar esi patenkinta rezultatu, ar esi patenkinta filmu? Taip, man labai patiko. Man patiko. Ten tu su Savicku ir Bružu. Taip. Teisingai. Jo, aš mačiau plakatus, mačiau anonsą trupučiuką. Tai man atrodo, kad čia toks jūsų
Mega Mortal Team, kaip vadinasi, žinai, toks, tipo, kur super komanda. Jūs galite be skripto varyt, jums pasakytų, kur jūs pradedat ir taip, kur taip. Pabaiga yra. Jo, jo. Ir jūs visą tą kažkokį padarytumėt, man atrodo, ką? Padarytumėm, bet mes labai skirtingi esam. Mes trys esam žiauri skirtingi, nors ar to kaip ir vieną grupę galima sugrupuoti, ne? Šiaip labai skirtingi. Aš absoliučiai, tu pažįsti kiekvieną iš mūsų individualiai. Ir tai yra, pavyzdžiui, mano yra viena filosofija, Audrius visiškai kitokia, mąstymas žinai, kitos. Giedrius išvis yra kitoks, jo. Žinai. Ir mes ir juokaujam skirtingai, pavyzdžiui, kas man juokinga, nebūtinai Bružu bus juokinga, žinai, arba atvirkščiai. Tai dėl ko man patiko šitas vaidmuo? Dėl to, kad aš norėjau ne tik pajokauti, žinai, ne tik pajuokinti ar ten kažkaip taip, nes neįdomu šitaip yra, nes tai toksai paviršiais, ale kažkokia tokia boba, kur ten laiko vyro papadu, nu tokia, ne. Iš esmės, jeigu pasigilinti į žmogaus tipažą kaip narcizas, tai yra labai baisi situacija. Mhm. Ta prasme, aš kai pradėjau gilintis į būtent tokio tipažo žmonės. Tai tu ten narcizas esi? Mhm. Pradėjai gilintis. Turinti labai didelį manipuliacijos mechanizmą, ta prasme, išradingumą tame. Ir tai yra labai baisu. Ta prasme, aukti šeimoje, kai, pavyzdžiui, tavo mama ar tėtis yra narcizas, tai yra nu, didelį traumą. Ir kaip pagalvoji, dabar eina visi žmonės iš tą filmą. Tikrai, žiūrimumas yra aukščiausio lygio, ta prasme. Tai, man atrodo, net rekordas visų lietuviškų filmų surinkų žiūrovų. Taip, taip, taip. Ir dabar visa salė juokiasi. Tai yra labai smagu, nes tai yra komedija ir taip turėtų būti. Bet jeigu iš tikrųjų pažiūrėti, vyras bijo savo žmonos. Kur čia bairis? Man tai labai juokinga. O kur čia juokingas, supranti? Bet žiūrėk. Ne, tu įsivaizduok. Aš, tu bijai aš per savo perspektyvą. Žinai. Ai, nu okei, okay, žiūrėk. Ne, bet rimtai bijai. Jo, rimtai. Ta prasme, okay. Čia nežinai, ne, tarsi, tu, ne kaip aš vaidinu, kad čia bijau. Tu stiprus vyriškis, žinai, čia nėra, čia tu realiai bijai. Ir, tada, ten yra, ir ten yra viena scena, pavyzdžiui, kur mes filmavom. Aš Giedriuką esu surišus ir aš prieinu ir sakau, kad tu esi nulis, tu esi, ta prasme, tu esi tuščia vieta. Suprant, su babkim, be babkių, tu šūdas, esi visiškas. Ir Giedrius, supranti, tipo, filmuoja mane, aš sakau, Giedriau, prašau, bijok manęs iš tikrųjų, nes jeigu tu vaidini, kad tu bijai, nu, aš tau kitaip ir vaidinu atgal, žinai, aš negaliu tikro to padaryti, ką reikėtų padaryti iš to vaidmens. Ir kai Giedrius, nu, nerealiai, ta prasme, jisai kaip partneris fantastinis yra, jisai man padavė tą tikrą emociją, kai iš tikrųjų tai yra taip nejauku, ta prasme, kai tave sutripė. Tu gali prie savo draugelių būti jausis krūtai, bet kai tavo žmona tau kažką sako, tu sustingsti visas, žinai, nu. Ir va tada išėjo pasakyti tą monologą taip, nes vieną kartą nufilmavom, su Tadu taip pažiūrim, ne, sakau, davai dar vieną padarom. Ir tą vieną, kai padarim, žinok, aš įsigandau savęs. Aš įsigandau savęs. Tai tavyje to yra, reiškia? Aišku. Tik tai aš tai naudoju per vaidmenis, o ne gyvenime. Supranti? Kiek Simona, ne ten personažo vardas yra? Sima. Kiek Simas tavyje yra? Žinai, vat, visą laiką, kai tu esi, pavyzdžiui, aukos būsenoj, ane, kai savęs pritraukia į savo gyvenimą, pavyzdžiui, fainus dalykus per buvimą aukoje, tipo, kad aš va tokia va, nuskriausta biškelį, tokia, žinai, tokia, kad ant manęs čia kažkas važiuoja, kad kažką ta. Tenais yra labai daug manipuliacijos. Tai yra, aš gaunu labai daug naudų per manipuliaciją. Ir jeigu, nu, galima taip gyventi, bet kai supranti, tai supranti kas? Kitas priešininkas supranta? Ne, ar tu supranti, kad tokios? Kadangi daug dirbu su savo smegeniai, ne? Ir tu supranti, kad tu šios dalykus esi darus? Ir aš gaunu, pavyzdžiui, per tokius dalykus. Nes santykiai, kiekvieni santykiai labai mokina. Artimiausiai aplinkoj stovi geriausias tavo mokytojas, kuris tau parodo, kaip tu su savimi elgiesi. Ir, pavyzdžiui, jeigu aš pamatau, kaip aš su savimi elgiuosi, kaip aš savęs sugebu negerbti, kaip aš savęs sugebu nemylėti, kaip aš neklausyti savęs savo tikriausių norų ar kažkokių tokių dalykų. Viską tai darau pati su savim, leidžiu taip, ne, daryti. Tai tada tu supranti, kad kažko tu negauni pilnatvės, tu nesusikūrė savo gyvenimo taip, kaip tu norėtum.
Ir tada man labai įdomu, kaip galima tai pakeisti. Man labai patinka, kai aš atrandu praktiškai ką daryti. Nežinai, ne vien tik tai tokie pezalai, kad tipo, čia taip ir taip ir teoriškai. Elementariausiai atrasti kontaktą su savim paprasčiau. Žinai, kai sako, pamilti save ten, tai tos frazės, kol tu realiai jų nesupranti, jos skamba labai taip tokios nuvalkiotos. Tipo, meilė savo, kažkas tokio. Mm-hmm. Bet iš esmės, kas tai yra, ta meilė savo? Paprastas dalykas. Kai aš turiu draugą, pavyzdžiui, ne, ir kažkas ant manęs, pavyzdžiui, kažką pastumė, žinai, ir draugas mane gina, tai taip, tu esi man draugas. Ir aš jaučiuosi labai gerai dėl to, kad tu mane apgini. Ir aš iš to suprantu, kad tu esi mano draugas. Ir ta prasme, aš noriu su tavim būti, aš noriu su tavim keliauti, aš noriu su tavim valgyti, aš noriu su tavim kažkokius nuotykius patirti. Ir aš noriu su tavim, nu, kuo dažniau susitikti, nes tu mano geriausias draugas esi, nes tu mane gali apginti. Mes kiekvienas savy turim tą vidinį vaiką, kuris visą laiką turi poreikių tokių prisiglausti, pasirūpinti kažkaip, ne? Bet iš esmės visą laiką ieškom tuose išorinėse drauguose palaikymo. Ir kaip bebūtų, yra tokie dėsniai. Kol mes savy su savo to vidiniu vaiku netrasim to ryšio ir to palaikymo, nes aš esu suaugus moteris. Išorinio kažkokio palaikymo? Aš turiu, pavyzdžiui, vidinius poreikius, ne kažkokios, kažkokio švelnumo, kažkokio tokio, pavyzdžiui, stoviu, ne prieš veidrodį ir žiūriu. Aik tu savo, ta prasme, nušlikštu, baisu, pasisuki, dar baisiau. Ir tai įsivaizduoji, pavyzdžiui, kažkas va tau sako tos dalykus. O čia nėra draugo, čia nėra apginimo. Kas tave apgins geriau negu pat save? Tai ir žiūri, šlikštu, baisu, nefaina. Viskas gerai, tai esi tu, ką su tuo darom? Gal sportuojam, gal mažiau ryjam, gal kažką. Tada atsiranda, tu kaip ir su savim bendrauji, tai nėra kažkokia šizofrenija. Bet tu su savim atrandi kontaktą, kaip save palaikyti. Nes pavyzdžiui, įvyksta va čia dabar su žurnalistais, man čia buvo toks burbulas, toks papa, ir aš taip jaučiu, kad aš taip išsiderinu, kažkoks toksai pasileido. Ir paskui galvoju, palauk, žiūrėk, aš viena pati, sėdžiu mašinai, aš visiškai saugi, ta prasme, supranti, čia nieks net nežino, kaip aš jaučiuosi, tai kodėl, vat, aš savęs nepalaikysiu. Žiūrėk, tai gal išgeriam kavos, gerai, ir nusiraminkim. Nu gerai, išgerkim kavos. Ir iškart ramybė ateina. Lyg tai būtų geriausias draugas sėdėtų šalia ir sakytų, Ineta, ramiai, čia einam pasivaikščiusim, pasimsim kavos, pasimsim kažkotų makaronų, kažką, kažką tokio, kažką tokio labai malonau savo susigalvoti. Tai čia yra tokie praktiniai dalykai, kaip atrasti tą meilę savo, kuri banaliai skamba. Martynas klausytės, koks sunkiausias emocinis iššūkis, su kuriuo esate susidūrusi filmuodamosi arba teatre ir kaip tai veikia tavo požiūrį į vaidmenį arba patį tave? Patį save atsiprašau. Kokie klausimai, matai? Geri, gilus. Jokių nėra ten, žinai, šitų. Parodyk po... nu, žinai. Toks ir iškiausias dabar prisiminimas, kas ateina, tai iš filmo šito Karolio Kaubinio to filmo, nes ten visai kitoks vaidmuo. Tai sunkiausia yra... Nu jo, ten buvo sunki tokia pamaina, nes aš jau atėjau į pamainą, kadangi visi yra dideli profai ir jau aikšteliai atmosfera buvo tokia, mes tokiam vagonėlėje filmavom tą sceną, ten yra mano vaidmens, tas monologas esminis, kur visi kaip ir laukia tos paslapties, kas čia, žinai, ir pasirodo, va čia yra taip. Reiškiasi, visi ateinu į aikštelę, visi jau pašnabžduom taip šnekasi, bando taip nesugriauti tos atmosferos, kas labai padeda aktoriui susikaupti ir aš jau atsisėdu, susikaupiu, čia apšnekam, kaip čia ką darysim ir viską, ir aš jau emocija taip kyla, nes ten, nu, be emocijos ne. Bet yra tai, kad aš turiu pasakyti vieną frazę, manęs paklausė, aš pasakau vieną frazę. Visiškai šaltai, net tu neįtersi, kad aš paleisiu toj gazą už trijų frazių. Antra frazė, jau trupučiuką kyla, ir trečia frazė, aš paleidžiu emociją. Tai va tokia scena. Aš tada turiu prikaupti tiek daug dalykų viduj, būti visiškai net neįtarsi,
O kai reikiamų momentų, tą mygtuką suspausti ir paleisti visiškai tikrą emociją. Ir aš sėdžiu, darim daug dublių, nes buvo labai daug trikdžių. Mhm. Ir vieną frazę pasakau, antrą frazę pasakau ir jau girdžiu kaip musė. Bzz, nes tam vagonėlį filmavom, atsigavinėjo musės, sušildė vagonėlį ir iš tarpų ten pradėjo lysti tos musės. Ir jau atrodo visas išdaužė ir viena tokia. Ir aš matau, taip žinai, šitas garsistas taip jau. Ir žinau, kad sugadintas dublis, subrandi. Aš vis tiek paleidžiu emociją. Kaip, aš go, jau tegu musė sugadina dublį, bet ne aš paleidė. Tada kitas trukdis, pavyzdžiui, aš visą laiką žiūrėjau į tokią skylę, tokią juodą skylę, tokia išdaužta siena buvo. Ir aš žiūriu tą skylę ir aš žinau, kad čia yra ta tema mano, tas vaikinas, kuris ten nušovė, nusišovė, žodžiu. Jisai, aš jį inspiravau tą padaryti ir jis dabar į mane nežiūri ir jisai miręs, bet aš jau nieko nebegaliu iš kaltės jau čia, žinai, jam ten padaryti. Ir eina tema apie jį ir vieną frazę, kita frazė. Ir aš į tą skylę žiūrėdama, man ten jisai būdavo, jisai tenais būdavo. Ir aš iš ten gaudavau tą emociją, žinai. Tai kaip aš sukeldavau, kas yra sudėtinga emociškai, tai yra, aš išlydėjau visus savo buvusius vyriškius. Žinai, vieną dublį tą, kitą dublį tą. Tada jau nebebuvo tų, nes netiek daug ir turėjau, tų, žinai. Tada pradėjau laido šeimą, išlaidojau visą šeimą, nes, nu, žinai, dabar su tėčiu, žinai, dabar su mama, žinai, supranti, nes reikia tikro, kad tau sukiltų. Nu ir aš taip va taip ten užsiminėjau visai šitais vidiniais dalykais. Ir tada žiūriu tą skylę, vagonėlis mažas, žmonių daug, vienas su puškė, kitas su pliauškė. Ir toks pliauškės vyras, va tokis tvirtais pečiais kaip tavo, žinai, jisai, žinai, duoda tukšt, žinai, ir atsitupia. Ir blemba uždengia mano skylę. Eik, tu sau supranti, aš žinau, kad mano kadras va toks. Ir to. Aš sėdžiu, atsakau vieną frazę. Rodau jam su ranka, kad trauktis. O aikštelė yra tokia taisyklė. Tu visą laiką esi, pavyzdžiui, nežiūri aktoriui į liniją. Jo. Tu nežiūri. O kodėl? Todėl, kad negadinti. Todėl, kad tu nežinai, kur aktorius žiūrės. Ir jeigu susitiks akis, tai, nu, tai yra akių, tu liniją kerti. Akis, kai žvilgsnis yra, žinai, žiūrėti čia ir, pavyzdžiui, žiūrėti čia yra visai kitaip. Labai, aš iš karto, supranti, kitas yra atsiranda. Dėl to aikštelį tokia nėra šita taisyklė, bet visi nežiūri. Jo. Paliauškės dėdukas, va taip, ir jisai nežiūri. Laukia, kol aš suvaidinsiu. Ir tada, mikroskopiniu greičiu, ta prasme, bet kas vyksta pas aktorius, kokie žaidėjai ten funkcijas daro, Tai aš suprantu, kad aš negaliu suknisti šito dublio ir aš vis tiek jį turiu padaryti, bet pas mane jau emocijos nėra tos, kurie turės to iššauti už dar vienos frazės. Jau viena jau pasakyta, antra frazė pasakyta ir aš suprantu, kad nieko nėra tik tai piktis, supranti? Ir tada per sekundę, ten mikrosekundę, aš perstatau tą skylę į jį, į jo petį žiūriu, Taigi čia jisai yra ir jisai mane nežiūri. Supranti? Ir tą panaudoji tam vaidmeniui ir vėl pramušė, supranti? Ugnė klausia tavęs, kaip sekasi su Vaigauskų filmu, kaip kilo idėja, kada pasirodys kino ekranuose. Mes čia jau kalbėjom valandą prieš tai apie tai. Taip. Tai kaip čia taip viską su apibendrinant, pasakyk, prašau, čia dabar bus... Kitų metų Valentino dienos planas Vaigauskų filmas. Taip, yra toksai planas. Yra jau traileris. Ne, reikia nufilmuoti. Šią vasarą mes filmuosim Italijoje šitą filmą. Ir turėsim 15 pamainų Italijoje. Filmas apie ką bus? Apie Vaigauskus. Apie Vaigauskus. Romantinę kelionę, pavestuvinę? Jie jau yra 37 metus, jau kartu Rolandai gyvena draugė. Jeigu nežinojai. Iš pižinės vestuvės atšventi neseniai. Nu, ir... Čia bus nuotykis Italijos, žodžiu, kažkas. Tai yra mūsų su Aisčiu, kaip sakyti, svajonė. Mes tą svajonę turim ir tą norim labai gyvendinti, nes abudu labai aiškiai matom šitą filmą mums. Tai dabar tu dabar į prodiuserę taip sukyčiau? Taip.
Taip, mes viską realiai darom patys. Viską. Absoliučiai viską, nuo finansų iki komandos surinkimo. O kiek finansų reikia? Žiūrėk, suskaičiavau, kiek filmas kainuos jums, plius minus? Suskaičiavom, aišku, suskaičiavom, nes mes turim tą suskaičiuoti. Ir 100 tūkstančių kokių bus? Ir dėl to supranti, pavyzdžiui, šitą vaikus, kai nepasitikė mumis, dėl to jie dabar renka atskirai dar, žinai. Nes, nu, tipo, dedant mūsų, tipo, mes pasimsim savo į kišenę. Nu, žinai. Ne, ta tokia prodiuserė, dar neaišku čia. Jo, nieks neaišku. Ką ta blondinė žino. Taip, ką ta blondinė žino. Ne, ir pasitikėjimų, žinai, ką tu gali žinot, žinai, sugalvus, supranti, ir nurašys mums 3-5 eurus plus mūkišį, aišku. Už seriją. Už seriją, už seriją. Jo, jo. Tai už metų galim tikėtis ir laukti, ar ne? Tikrai taip. Bus kietas filmas? Ta, kurį mes matom, nu, tai tokį ir darysim, kitokio nepadarysim. Tai kiek dar pinigų trūksta, kad jau būtų ramiai, galėtumėt pradėti filmuoti? Kokį 50 tūkstančių. 50 pėdisulios dar reiktų? Jo. Taip. Tai jeigu yra tai aktoriai, kur čia, kaip čia, jeigu yra norintis remėjai, kurių pavardės galbūt mes minėjom čia. Jo, tikrai labai džiugiai priimsim, žinai, norą. Mes turim labai daug ką pasiūlyti, ne vien tik tai, žinai, kad tipo paimti pinigus. Bet nors aš ir tikiu, kad, pavyzdžiui, žinau, kad yra žmogus, kuris labai nori duoti man pinigų. Aš tiesiog žinau. Kas tai? Dievulis? Žinok, nežinau kas. Ai. Dar pavardės nežinau. Ai. Bet aš tikiu, kad yra ta žmogus. Aha. Tikrai. Žinok, aš taip ir gyvenu. Aš su to gyvenu. Bet aš taip ir gyvenu. Aš jaučiu, kad tie pinigai į mane kažkaip nori plūst. Žinai ką? Bet aš tingiu juos susirinkti. Bet vakar tas materializavosi. Pavyzdžiui, aš gavau 2 pasiūlymus tokius labai gerus. Kokius? Labai gerus. Nu, kol aš dar nepadariau, tai nenoriu. Ne, nu turiu minikas, kolaboracija kažkokia, tai su kažkas brandais. Taip, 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 2 labai tokias stambes, fainas pasiūlymus. Vienas netgi pasiūlymas visiškai ne Lietuvoje, o užsienyje. Tai, žinok, tikrai, supranti, ir kai tu tai tiki, tuo tas ir ateina. Tai tuoj bus, kad čia Aistis sakys, Aistis, nu tai filmuojam film, baigti su savo tais filmas, aš ir be tavęs į užsienį išvažiuoju. Ne, tai žinok, tai supranti, kad pavyzdžiui, mums dėl ko Italijai. Dėl to, kad, nu... Nebuvę Italijoje, norim nuvažiuoti pabūt. Ne, tiesiog mes Italijoje prisikeliavę jau en, žinai, mums ten yra kaifas. Ten viskas skanu, viskas gražu, viskas šilta, faina. Ir Vaigauskai ir Italija yra pats tas. Taip, visiškai Italijos šeima vis. Čilintano ir... Švyturys nealkoholinis, mūsų laidos partneris klausė tavęs. Esi labai talentinga asmenybė, tačiau ar yra gyvenime kažkas, ko tu nesugebi? Nesugebu nusitašyti, žinai, prisigerti. Vat šito nesugebu. Nebesugebi ar nesugebėjai ne, niekada? Ne, aš nesugebėjau niekada, dėl to aš daug vaidmenų negaudavau, žinai, nes aš neišbūdavau kitos stadijos, kai, žinai, pradeda dalinti viens kitam vaidmenis. Žinai, aš tau turiu, žinai, tokį vieną vaidmenuką, aš jau kito neišgerdavau tiek. Nes šiaip nemėgdavau sėdėti ant palangių ir skūstis apie gyvenimą, žinai, nes man vis laik atrodė, kad jeigu, pavyzdžiui, tu kažko labai nori, tai tu gali paskambinti ir pasakyti, kad nori. Lygiai taip pat aš, pavyzdžiui, domino direktoriui parašiau, žinote, kad po pirmos premjeros domino aš parašiau, kad aš labai norėčiau dirbti su šitą komandą. Ir kad tiesiog pranešu žinę, kad aš labai norėčiau būti toj komandai, kad aš skirčiau tam laiko savo. Ir viską padaryčiau, kad tenais būti. Jeigu jūs norite, kad jūsų teatras būtų sėkmingas ir neužsidarytų, aš esu? Ne, šitą aš pasakiau Tadui Vidmantui. A. Kai jisai vieną filmą į manęs nepaėmė, aš sakiau, nu žiūrėk, duok man kokį prabėgimą, praėjimą, nu kažką, bet nu nedaryk nesąmonių. Ja. Nes kai aš buvau... Savo sėkmės simbolį. kai aš talismaną... Ja. Nu, kažkur duok pasėdėti masofkį prie baro, nu, nežinau, žinai, bet nedaryk nesąmonių. Nes prieš tą tavo boksą bus minusas. Taip. Okay. Kolega aktorė tavęs, Gailė Butvilaitė klausė. Ai, Gailytė, nu kažką jau priklausė. Mielai netą, ar galite padaryti špagatą? Jeigu taip, padarykite. O viešpatė, šita sportininkė, aš jos dar neperžiūrėjau, ką jinai čia darė, jinai kur nors kabėjo. Galimai. Aš nepadarysiu iki galo, ten, nu, iki galo nepadaryčiau, bet kažkiek prasiplėščiau. Iki pusės padarytum? Kažkiek prasiplėščiau. Palaikytų? dabar nori, kad padaryčiau. Nu, Gailė, bet žinok, bet supranti, ką aš, ką tu man dabar grįžti? Aš galvoju palaikyti ranką, gal čia reikia. čia reikia pasiremti. Netrukdyti. Palauk, palauk. Žiūrėk, mikrofonas, atleiskit iš anksto, jeigu ten
Nu žiūrėk, visai normaliai. Nu, biškai dar trūksta trupačiuką, bet vis tiek, ne? Nėra jo. Blogai, ką? Maladies. O, kaip man vis laikas skauda žiūrėt, žinai? Žiūrėk, kaip aš padarau špagatą. Nu. Žiūrėk, va, va, ties koja. Va, viskas. Ties koja. Dėjukauk. Neišeina. Be šansų. Aš esu antilankstus. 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 Ta prasme, pas mane viskas yra kažkas. Bet, pavyzdžiui, būna tokių momentų, kai tu, pavyzdžiui, kažką filmuoji, žinai, ir ten skamba kokia muzika, ir tu taip labai seksi moki padaryti, žinai. Tai tu, ai, aš? Aha. Ne, kažkas. Nu, taip, čia. Tavo kūnas yra tokio visai faino judėjimo. Va, tai taip. Ne. Klausia Vaida tavęs. Tango manose jūsų partneris buvo argentinietis Marko. Uh-huh. Markosas. Uh-huh. Ir jūs atrodėte labai aistringa pora. Ar buvote pajutusi jam jausmus kaip vyrui? Ar permiegojot? Nepermiegojom. Jausmus, taip, ten daug emocijų visokiausių buvo. Ta prasme, aš pirmas dvi dienas negalėjau jį normaliai žiūrėti. Aš nieko negirdėjau, kai jis išneka. Kodėl? Aš tai šiandien savo. Aš sakau, žinai, tu kalbėk, sakau, tu dabar, aš turiu prie tavęs priprasti tiesiog, žinai. Tai va, bet jisai yra, kaip sakyt, ištikimas gėjus, jisai 15 metų gyvena su partneriu ir jisai... Ir tu jo netverti atgal? Trupučiuką. Kas daugiau, jeigu ne tu, net trupučiuką. Trupučiuką, jie išsiskyrė paskui. Rimtai? Taip. Tu, aš įsivaizduoju, kokia pasiūdrama buvo. Liam. Tu jai rodai daugiau aistros negu man namuose per 15 metų. Ne, iš tikrųjų, tai ten jau virė dalykai. Pas jūs košė verda. Košė, nu taip. Aistros. Bet, nu, ten tos emocijos ir tie jausmai gali, žinai, vat, pavyzdžiui, ten kokiam žurnalistam, čia jau neįdomu, žinai, šitą vietą klausytis. Bet iš esmės kartais... Tos emocijos, ne tos, žinai, seksualinė ta energija, ne tas toksai, žinai, flirtavimas, o daug daugiau negu tai. Kartais tą emocinį ryšį tu pajunti tokį stiprų, kad tau net nereikia permiegoti. Supranti, klausaisi vieną dainą, renkiesi muziką, abudu išgirstam, žiūrim viens į kitą ir verkiam. Ir suprantam, kad, pėts, atsiprašant, kaip aš tave pažįstu, kaip tu mane pažįsti. Čia tai buvo pas jūs? Mhm. Kosmosas? Jo. Supranti? Nu, tai aš dabar suprantu, ko išsiskyrė. Ne, aš tikrai neįtakojau šito dalyko. We aš galbūt, didn't have it. Aš, ne, aš galbūt įtakojau tiesiog jo kažkokį savoningumą tam tikrose dalykuose. Bet, bet kad tai atsitiko, tarkim, dėl to, kad aš kažkokia aktuali jam kaip apskritai objektas meilės, tai ne, jis yra vis tiek, tenais yra kita... Kitas supratimas ir kitas, tai yra jiems visiškai normalu. Aš paklausiau jo partnerės, sakau, nu bet gerai, nu bet iš kur jisai žino, ta prasme, kad vat, su moterim jam kažkaip nėra, ne? Kodėl jam, pavyzdžiui, nu faino, vat, pavyzdžiui, vyrai, o moteris ne? Ir jinai man labai aiškiai pasakė. O Ineta, iš kur tu žinai, kad tau patinka vyrai? Viskas. Tiesiog natūraliai aiškiai. Tai buvo. Ta prasme, tai yra natūralu. Mm-hmm. Man patinka tas, tau patinka tas, kokios problemos yra. Mm-hmm. A ne? Labai geras atsakymas. Labai geras atsakymas. Mm-hmm. Manimei Stoma klausia. Ineta, koks jūsų požiūris į plastinę chirurgiją ir botulino injekcijas? Ar esate tobulinusi savo išvaizdą? O Jezu, pažiūrėkite mane, va. Ar aš kažką galėjau pasitobulinti? Klausyko, sakas, tikrųjų, moteris... Vat, jeigu arčiau fokusą pritrauktų, pažiūrėkit, kokio netobulumo viskas čia yra. Bet žinokit, aš negaliu to daryti, nes nu, man reikia nustepti. Man reikia susiraukti. Aš turiu natūraliai tą daryti. Veidukas aš botulinų labai bijau. Aš ką galiu pasidaryti, tai aš į savo veiduką šitą kraujo plazmą tą savo. Refreshinti. Taip, taip, tuos visus... Per pi procedūrą okay. Tokią darausi. Bet vat... Čia buvo korekcija. Čia buvo seniai, nes aš visą laiką turėjau, nu, tokią, nu, kaip aš nežinau, ar čia jums, ar tau didelė čia nais. Aš tokia didelė, o, tarkim. Vat, kaip gerai sakai, didelė, ne per didelė. Ne per didelė, tokia gerai didelė turėjau krūtinę. Ir kai aš maitinau 2,5 metų dukrą, jie pasidarė labai gražus, bet A dydžio, nu, tokie tie Nu, pirmasis dydžiukas. Nu, tokie, žinai, dabar aš to nedaryčiau. Ai. Aš dabar to nedaryčiau. Todėl, kad dabar jau nebemadinga, dideli papai, jie duoda tokį bobos jausmą, žinai.
Duoda. Tokia su mažais papukais, tu esi tokia sportiška, tokia lengva, žinai, ten ta. O čia, žinai, lengviau transportuoti save kažkaip taip. Nu, nežinau, žinok. Vyram, bet aš neklausiu kaip vyram, tai žinai, bet moteriai, man pačiai taip. Tai, nes, pavyzdžiui, įsivizduoji, aš suprantu, kad yra daugiau, nu, sekso daugiau, kai tu, pavyzdžiui, kai mes susirdam į Buenos Aires, kadangi karšta ir suprantu, nenori to lifčiuko dėtis. Ir visos mes pradėjom rengti maikutes ar suknelės, bet be liemenukų, žinai. Ir tai Gianluca sako, sako, aš nesuprantu, žinau, jisai negali žiūrėti, žinai, į akis, ta prasme, jisai vis laik nuleidė, žinai, žinai, sako, aš negaliu kaip čia išgyventi, man sako, nes suprantu, sako, ar jums, kas atsitiko, ar jums nusileidus čianais, nu, pavogė visoms liemenukus, ar jums jų tiesiog čia neparduotas, sako, kas atsitiko, tai žinai, su mažais papukais užsididi maikutę, Ir tu netrodai taip gašliai ar kažkaip provokatyviai, žinai, bet jeigu tu užsidedi ant šitų, žinai, jau provokuoji, ir tada matai, gaunasi, kad tu taip... vaikšto be akinių, kad blogai matys viską. Alright, klausyk, jeigu, sakoma, moteris po 30 pražįsta, kas su moterimis vyksta po 40? Kaip kompotas, moteris yra kaip kompotas. Suprantat, vat, pavyzdžiui, vyras yra kaip vynas, jisai bręsta, kuo ilgiau ten ta, žinai, tie metai, ta tokie, žinai, taip, oi, žinai, O, tikrai fantastika, žinai. O moteris yra kaip kompotas. Įsipili kompotą ir kad tu ten suk, tau nosis raitas nuo to surūgimo, žinai. Tai vat, reikia rūkti kažkaip gražiai, taip, taip, nežinau, tada pelėsi kokį gražų išraityti tokį, kad bent jau gražų pažiūrėti būtų per atstumą, žinai. Rita klaus tavęs, jeigu galėtum ištrinti iš savo gyvenimo neigiamą patirtį, kokia ji būtų? Nu, čia taip galbūt banaliai skambės, bet aš nenoriu nieko ištrinti, nes aš nebūčiau dabar tokia, kokia esu ir neturėčiau tiek galios, kiek dabar turiu. Nes visa tai į tuos dalykus negatyvius, kur, pavyzdžiui, gyvenime įvyksta, arba kažkokie mano sprendimai, tai aš nejaučiu kalties dėl to. Ir dėl to jie sumažina tą negatyvumą, tą tokį spalvą, bet jie kiek davė pozityvumo, tai varsime, kiek išvirto į tai, tai... Bet šitų patirčių, tai nieko, kaip susi... Nu taip, aš suprantu, bet žinai, būna, nu toks čia hipotetinis nu, okay, dalykas okay. labiau. Ką ištrinti? Hipotetinis toksai labiau, kad... Papų nesidėčiau, tada ką dar? Neprisimintum, kad įsidėjai. taip, taip, taip. Ką dar? Ko aš atsisakyčiau kažkokiu? Nu, vat ką pargražintum, žinai, arba... Ai, pasilikčiau savo klišą dantuką, nes aš kaip buvau paauglė, aš buvau su klišu dantuku, tai jaučiu, kad būtų... Su tokiu. Ne, jis toksai tiesiog, jis dailiai buvo aukštesnis, viškai, tokia iltelė. Viktorija klausia dar, ar galite papasakoti situaciją, kurioje buvote visiškai praradusi self-control? Kaip susitvarkite? Buvo Velykos, labai susirėjau su sesė ir mečiau vyno taurę pilną ant žemės, taip, namuose. Iš piktumo? Dėl ko susibykot? Visiškai neprisimenu dėl ko, absoliučiai. Prisimenu tik metimą. Bet aš prisimenu, kad jo ir aš galvoju, dieve, dieve. Ta prasme, reikės valyti, nes aš laiką sustoju ties to momentu, kad reikės gi valyti, žinai. Tai aišku, moteriškai. žinai, praktiškai. Aš net bijočiau pakelti. Bet čia, jau... čia iš karto išmetė vat, tą prisiminimą. Klausyk, praeitą kartą, kai buvo laidoj, dalinaisi savo džiaugsmais dėl sėkmingų santykių su Deividu ir sakėjai tik, dabar po 10 metų yra ta mūsų gražioji pradžia, ar ne? Dabar yra mūsų ta vadinama gražioji pradžia po 10 metų. Tikrai. Ir tai yra labai faina gyventi nebe pagal tą išmoktą, tarkim, vaikystės modelį ir išmokti naujų būdų elgtis ir tada supranti, kad... Jezu, tai galima pilnatvę visišką pajausti. Atrodo tokie paprasti dalykai, taip, tiesiog išmokti kalbėti. Jeigu norės būt kartu, o mums norisi. Pernai paaiškėjo, kad jūs sėkmingai išsiskyrusi poroje esate. Kada išsiskyrė apskritai jūsų keliai? Ar atsimeni tokį dalyką? Žinai, kaip pavyzdžiui, vyro ir moters paklausė, kiek laiko esat kartu? Ir vyras atsako, pavyzdžiui, 10 metų. Jo, moteris nuo... Taip, nuo pirmo karto moteris nuo emocinio ryšio, to tokio, kaip akis, žinai, pamačiau tave prie baro ir nuo to jau skaičiuoja 3 metus iki pirmo karto. Žinau, kai taps mano vyru ir jo. Tada. Nu taip, tai kada įvyko skirybos, tai sunku nustatyti tą datą tiksliai. O priežastis kokios buvo to? Skirybų? Turbūt... Augimo
greičiai. Jisai liko vaikuotų su brandai, taip? Iš vienos pusės galima sakyti ir taip, jeigu taip grubiai norint rezimuoti kažkaip ar kažką. Šiandien atvažiavo Deividas ir mes dar kalbėjom vat, šitą temą, tarp kitko. Dėl ko? Ne dėl ko, o dėl to, kad kaip mes matom pasaulį. Kaip mes matom pasaulį. Kaip pavyzdžiui, man gal draugai ne tiek yra būtini gyvenime, kaip žinai, o kiek yra jam svarbus šitas momentas. Ir daug tokių dalykų, pavyzdžiui, mes šiaip apkalbam. Mes, pavyzdžiui, čia vidinį augimą tu turi, reiškia, omenyje. Vidinį kad jisai... augimą, kažkokį tokį norą keistis, norą kažkaip... Matai, save, kai aš, pavyzdžiui, pradedi daugiau pažinti, tada tu supranti, kad kažkokie dalykai labiau tinka, man labiau netinka. Mhm. Aš lygiai tą patį, ką kalbėjau apie auką, tai aš kalbėjau apie save. Tos skirybų priežastys visą laiką yra... Mes sulaukiam labai daug savo ten tom podcast'e. Tipo, tai ką, žinai, visą laiką bus jisai šunsnukis, visą laiką ten ta, jeigu jau skirybos, tai jau laikykis, žinai, ir tada geriausia draugė tau ateina ir pasako, žinai, geriausia draugė pasako, jo, žinok, jisai, žinai, toksai, žinai, dėl to, kad ten ta. Tau, žinai, geriausia draugė niekada to nepasakytų. Geriausia draugė sakytų, tvarkykis su savim, ta prasme, kodėl tu į savo gyvenimą pritrauki tokią situaciją. Nes, Niekas, tai kartosis. Jo. Tai kartosis. Koks skirtumas, kad tu išsiskirsi su vienu, su kitu, tai kartosis. Ką tu darei, kad, kaip tu kūrei šitą dalyką? Nes įgalvoti, kad, pavyzdžiui, konflikte yra vienas teisus, o kitas neteisus, tai yra visiška klaida. Nes jeigu tu dabar, pavyzdžiui, tu man kažką pasakai tokio nemalonausia, ne? O aš tau, tada aš sprendžiu, ką aš daryti. Ar aš tiesiog atsitraukiu, arba kažką darau, arba aš mušu tau dar, ir tada švituoklį išsilinguoja, jeigu tu duodi dar atgal, supranti? Ir tada kas kaltas, kad išsidaužė visas kambarys su ta švituoklė? Tai nėra buvo vienos priežasties, kaip aš suprantu, ar ne? Ne, tikrai tai nėra vienos priežasties, dėl to, kad vienos priežasties niekada nebūna. Mhm. Tai yra melas, tu gali galvoti, gali... Pateisinimą šitą. Pateisinimą surasti, taip, iš tikrųjų gali surasti, bet vienos o kas buvo pas pagrindinis, kuris priėmė tą sprendimą, kad žinok, davai skirimės galvojimą? Aš supratau, kad tiesiog reikia suaugti, nes jeigu mes neturėtumėm vaikų, mes galim ten žaisti žaidimus. Nu, galim žaisti taip. Žaidimus. Bet aš suprantu, kad nu, reikia suaukti kažkaip tai... patapti moterim. Kaip aš to nenorėjau. Kaip aš to nenorėjau. Man netgi patikdavo. Aš norėdavau išspręsti kažką tai, išgalvoti, dar pasikalbėti. Bet, nu, reikia suaukti vis tiek vieną momentą. Reikia ir dabar suprasti, lengviau atskirai augint negu kartu? Aš jau, kad lengva. Dar. Kodėl? Nu, todėl, kad mums daug dalykų, pavyzdžiui, mūsų apskritai filosofijos gyvenimo, sakykim, nereikia mums dabar irgi. Pavyzdžiui, dabar susitikom ir jis sako, tai gerai, papasakau man apie tą teta healingą, kas ten yra, man visai gal ir įdomu būtų ten, žinai, kažką sesiją kokią pasidaryti. Ir aš sakau, pala, kaip dabar, bet aš jau dabar, mes vienas kitą labai gerai pažįstam ir aš sakau, pala, kaip tau dabar trumpai tai pasakyti, nes tu ilgai neištveriusi klausytis. Ir jis juokiasi irgi, nes jis sako, taip, formuluok trumpai, žinai, o aš tadagi gyveni su žmogum, nori grįžti, labai ilgai pasakot savo emocijas ten tą, nu vyrai, na, bet tai aš dabar tą suprantu, žinai, nu, taigi su draugėm įsiplėpėk, žinai. O kaip Freja reagavo, tai ir dabar reaguoja? Ai, labai buvo faina situacija, iš tikrųjų, mes visai neseniai susitikom su Rūta. Kuria? Ščiogravaitė. Oze susitiko, aš buvau su Freja, jinai buvo su visais vaikais. Ir jinai ateina ir sako, o, labs, ir tiesiog sako, va, ką tik tau rašiau, žinai, susiduok, nu, okei. Okay. Ir aš sakau, Frejai, sakau, čia yra Rūta, čia yra Adomo mama, nes Adomas, brolis, jie yra... Kažkas tokio, žinai, Adomas. Ir Rūta taip paėmė, atsitupė prie Frejos, taip, žinai. Freja taip persisukus tokia, taip, žinai. Sudarė. Nes, nu, suaugęs žmogus taip. Turi stovėti, kodėl jis čia tupėsi, ko jis nori, žinai. Ir Rūta taip tiesia ranką. Sako, labas, Freja, aš esu Adomo mama. Ir kai išgirdo Adomo mama,
Draugė. Ranka tik duoda ašarėlės akysė, rūtos akysė ašarėlės. Supranti, tai buvo tokia gražumo tas susitikimas. Ir tada Freja sako, palauk, o tai Adomas ne tavo vaikas, man sako. Sakau, ne, mažutė, čia yra Adomo mama. Sakau, žiūrėk, aš to viską papasakosiu. Konfuzas toksai, jo, sakau, jo. Susidėjo, tai palauk, tai kiek jis mamų turi tada? Ir tada labai juokinga, žinai, nes aš sakau, žiūrėk, Freja, čia yra Rūta. Jinai, kai aš dar nepažinojau tavo tėčio, Davido. Tada jinai gyveno su tavo tėčiu. Adomas, ir pirmas su... Taip, jo, taip, ir kai jie gyveno kartu, sakau, gimė Adomas. Paskui, kai Rūta su tėčiu nebegyveno, jisai gyveno su manim. Ir tada gimėj tu. Tada aišku. Susivėrėm. Ir tada mes jau išsiskiriam su Rūta, sėdėm atskirai. ir Freja sako, mama, bet tavo vyras yra tėtis, ne? Aš sakau, nebe. O kodėl? Nu, sakau, nes mes išsiskyrė. Mes esam tavo tėvai ir visada jais būsim, bet mes dabar, nu, kartu negyvenam ir mes nesam vyras ir žmona. Aha. Ir tada jis sekantį klausimą dėjo, sako, mama, o kodėl tau nereikia vyro? Ir aš sakau, nu, dėl to, kad aš mėgstu savo darbą ir labai daug dirbu. Nelavai, ar ne? Taigi aš mėgstu savo darbą taip, ir aš labai daug dirbu. Aš tik tai tiek, kad aš girdžiu, ką aš sakau, supranti, kad man nereikia vyro dėl to, kad aš mėgstu darbą ir daug dirbu. Ir aš labai sakau, mėgstu leisti laiką su tavim ir su tavim būti. Ir naima. Palauk, užsirašysiu. Pasienė kažkokią servetėlę, tušinuką. Kaip saky, dėl ko tau nereikia vyro? Ir aš turiu ir 5. Ir aš įsivaizduoju, aš turiu pakartoti visą tą. Tai yra mano geriausia mokytoja, ta prasme, kad išgirsti save, ką aš nekau, kodėl man nereikia vyro, ar ten, supranti, darboholikė. Kontroliniai klausimėlė. Su vaiku. Taip, jo, labai, labai smagu. Bet tau iš tikrųjų nereikia vyro? Žinok, dieve, tikrai nėra laiko, no time, žinai, čia... Nenorėtum, kad kažkas tai vakare sėdėtų ant sofos, grįžti, sėdė ant sofos, kažkas padarės. Ne, visiškai ant sofos, aš turiu, ne. Ar sportuotų kartu? Ne, tai aš susirandu su kuo sportuoti. Ne, aš net nebijau, kad tau nėra sunku susirasti, jeigu tu nori kažką. Bet tiesiog kažko, kad, žinai, kaip būna, nu, aš namie. Žinok, labai juokinga, supranti. Vyksta teta healingo, ten paskutinė tokia manifestacija ir mes pritraukėm, žinai, ten buvo toks seminaras Gimininga siela. Ir, žinai, ir ten, nu, tipo, pritraukime vat, tą žmogų, tą va kažkokį, žinai, kas ieško kažko, labai aktualu, žinai. Pavyzdžiui, aš sakyčiau, tu mano esi giminingą sielą, mes labai susitinkam su tavim, mes vienas kito taip išsamiai nepažįstam, bet randam kalbą apie ką kalbėtis, ne? Bet kaip, pavyzdžiui, mylimojo, man nėra poreikio, nes aš visiškai pilnai iš savęs pripildyta esu, aš nereikia man kažkokio tokio, žinai, stipraus palaikymo kažkokio. Ir žodžiu, ir ten, žinai, to meditacijų visi manifestuoja, čia kažkokia piramidė, žinai, čia jau šalia tavęs stovi. O aš tuo metu su čiūrikais, mums reikia filmui operatorių. Manifestuoju operatorių. Taip, ir žinok, bairis. Ir aš matau, šalia savęs labai aukštą stovintį žmogų. Ir jisai toks geras, toks labai geras. Nu, tai žinok, va, tirp ir yra. Rolandas yra labai aukštas ir labai geras žmogus. Rolas operatorius, jo. Manifestacijos, sakai, ne? Žinok, bet tai vat, vietoj išdaitos meilės, kur visi ten buvo pajungti. Darbo darbelis toliau. Taip, bet man supranti, tas darbas, aš darbo metu, vat, pavyzdžiui, su Vaigauskais, kai mes dirbam ir kai mes fantazuojame apie filmą, aš supratau, kad aš tenais jaučiuosi įsimylėjus. Man ten skraido draugiai, kai aš galvojam bajerius ir formuluojam tą juoką ir kaip mes padarysim ir kaip tą sceną ir kaip ten ta, mums būna toks tipo, taip, va šitaip fiksuojam. Ir toks, žinai, jausmas, kad tu ruoši kažką. Tu ruoši kažką, būtent šiuo atveju tai žiūrovam. Kūdikėlis toks auga. Kūdikėlis, taip. Klausyk, dar Eva klaustas, ar skirybos nepaveikia jūsų kaip moters? Ar jums sunku atsiverti naujiems santykiams, o gal visgi nerite į juos lengvai ir be didelisnių apmąstymų? Nu va, piramidėj matai operatorius. No.
Bet žiūrėk, va čia šiaip geras klausimas yra, žinai, nes kuo daugiau metų, tuo yra sunkiau prisileisti apskritai žmonės ir draugų tik mažėja. Taip, nes, žinai, atsirinkė, vat kaip tik dabar, vat ką tik, kai tu klausi manęs, kas ten buvo per seminaras, tai va dabar ir buvo apie vidinį ratą žmonių. Mhm. Aš ir mano vidinis ratas, ir kas tai yra? Ir iš tikrųjų, pradžioj ten, žinai, buvo tokios trys grafos ir į pirmą ratą tu rašaisi žmonės, kuriais tu, pavyzdžiui, pasitikė visiškai, žinai, į kitą rašaisi, kur yra kaip ir tokie tolimesni, ir į trečią tolimiausius. Ir kai pradėjom suprasti, kas tai yra vidinis ratas, kas tai yra vidurinis ir išorinis, iš pirmo rato dingo viskas, likau tik tai aš pati. Ir tada galvoju, ką tu į jį įsidėti. Ir vat kai tu sakai, va čia tai, tu sakai, kad kai mes brestam, taip. Tame vidiniam rate nebelieka tiek daug. Draugai lieka ten kažkur, tai išoriniam, dar kažkur. Ir tai yra visiškai normalus procesas. Nu, jeigu suaugusio sąmoniai gyveni, ne vaiko sąmoniai, tai automatiškai tau nebėra to didelio trūkumo tų draugų, ar, sakykime, kažkokių tai tokių pramogų, kažkokių, žinai, nu, tokių tu, vertybės kitos, kitas samprata ir šeima tam pagrindu. Sveikata. Nes, ta, žinai, pabaujamas draugais, kerta per sveikatą, gal tada neišsimiegi, pavargsti, išsišnekė. Nes koks vaikas savim rūpinasi, sako, oj, žinai, man čia, nu, frėja. Jis sako, žinai, kokteilį nustumė, sako, aš parazitų tikrai nemaitinsiu. Oho, supratė. Mama primokinus, kad cukrus parazitis maitina. Taip. O kaip vyresnioji, tavo 18 jau jie yra? 19. 19 jau? 19 jau Barcelonai pirmam kurse studijuoja. O dieve, kodėl nuo mamos pabėgo taip toli? Ar tiesiog jie reikėjo šilumos? Ne, jinai pasaulėti, jinai pasaulėti. Aš žinok, savo vaikus irgi susiku kažkur tai studijuoti. Bet jinai man, pavyzdžiui, nebuvo streso, bet jinai išskrido ir tą dieną, kai išskrido, nu, jinai į tą tuščią kambarį. Žinai, bet ne dėl to, kad jinai Barcelonui, kad tipo jaudinėsi, kaip ten jie, ar ne, tiesiog koks manijakas, ne, žinai, o dėl to, kad kambarys tuščias. Ir tada kaltė, ko nepadarėjai, kiek tu galėjai daugiau laiko skirti, kiek tu galėjai daugiau ją, žinai, kažkaip paglobuoti, pamilėti ten dar iš... Su kuo nori pavakariniauti, ką dabar? O, taip. Tai mes visą laiką, pavyzdžiui, jinai ten gaminasi, tai dažniausiai tada paskambina, žinai. Tai vat ir pietauja. Sunku, kai per atstumą dabar vaikas yra? Ne, nesunku. Ne? Nesunku, mes per atstumą būdavom ir namie. Jinai savo kambarį ir mes, pavyzdžiui, aš su kitam kambarį ir aš jai rašau žinutę. Valgysi? Taip. Visiškai, jinai atrašo, ne. Jo, aš irgi su vaikai, žinau, kažkur ten ir ten. Žinai, kur... Va taip, mobilia. Ką darai? Ką darai, matėjau? Žaidžiu, tėti, valgyt nori kažką, o ko yra, aš nežinau, ko nori, ta, žinau, ta. Tai nežinau, ko yra, nu, tai aš dabar to nepasiūlysiu, nu, tai kotletukų yra, nenori kotletukų, makaroniukų, nori makaroniukų, gerai, už 10 minučių ateik, gerai. Jo, bet žinok, taip. Jo. Kažkaip tas pasaulis toksai, žinai, man iš tikrųjų nėra, kad tokio, nu, atstumas yra, tik tai galvoja atstumas. Na taip. Nes, ką nu, pavyzdžiui, žiūrėk, jinai mėgdavo į Telšius važiuoti, nes ten vaikinas jos buvo. Tai jinai beveik kiekvieną savaitgalį ten varinėdavo. Tai realiai... 3 valandos, grubiai. 3 valandos. Iki Barcelonos 3 valandos. Jo, skrista, ne? Nuskrista. Na. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Važiuojam toliau. Ar ne per mažas šitas rankinukas toksai? Guminis. Ai, čia kaip piniginė. Lūpdažis. Nagų lakas. O tai kas čia yra? Nežinau, žinau. Ai, okei. Okay. Jėtus, Marijėčka. Mažasis vibratoriukas Palm Power. Mažas, bet galingas. O, ir eina su savo kosmetinė energija papildoma. Prašau. Tokį ir daugiau rasite fantazijos.lt parduotuvėse. Nenustok žaisti fantazijos LT. Ar šiandien turi mylimą žmogų, su kuriuo turi santykius? Ne. Ar manifestuoji tai? Tik operatorius. Deivulis, 118 klausė. Ar penio dydis tau yra svarbu? Aišku. Kad ne. Labai. Fantazijos LT klausė. Turi tau dovanoj, ne tam? O, maišelis su rankinėlėm net? Gerai, čia jau daug reiškia.
Jeigu gerai. Savaitinėlė mane. O, visko žiūrėk, čia yra pridėta net keturi dalykai. Tam, kad galėčiau tau juos padovanoti, apžiūrim truputėlį dar. Gerai. Aišku. O, raudoni atrankėliai, antrankiukai. Gerai, va, kaip tik žiūrėk, filmui panaudosi. Galėsi panaudoti filmui, rimtai. Nes yra rimbas. Rimbas, žiūrėk, yra... Nes filme yra viena vieta, kur mums reikia antrankių. Tai labai... A ne? Aha. Tai va, čia tikrai labai ačiū, Fantazijos LT, už tai, kad parėmė mūsų filmą. Žiūrėk, va, sakiau, yra žmonių, kas nori... o, ir šito reikės labai gerai. Jeigu bus blogas, aistulis... Vaigauskai, maukis kelias. Tai, tu žinai, ką daryt. Aišku. Aš žinok, aš dabar žiūriu tokį serialą argentiniečių apie kalėjimą. Tai ten dar nesu tokiais... Ne, mano žmona kažką žiūrė. Yra. Tada kortas kelionėje. Lėktuvą galėtumėt pažaisti su pozomis. Wow. Ir kortos su klausimus. Eik tu sau, nebūčiau sugalvojus. Oi, kokias gražios. Bet tikrai. Bet o čia antrankė ranka klausia. Galima du sujungti ir bus ant kaklo. O arba gali kaip apyrankės nešiot, žiūrėk. Bet tikrai. Bet gražu. No. Bet tau supranti ir nerožiniai, nekokie ten, žinai. Su paminkštinimais. Prašau. Ką neskaudėtų. Va. Va, žiūrėk. Graža? Aišku. Bus mūsų draugystės apyrankės dabar, žiūrėk. Viena tavo, viena. Ir klausimus kelis turiu. Čia gerai. Tu padovanosi tau tokias kortas, jeigu su kažkada kažką pažaisi norėsi, tai čia suartinančios kortos vadinasi. Gerai? Ištrauk vieną juodą. Nu, ir paskaityk. Gerai. Patenkinkime vienas kitą oralinių seksų priešais veidrodį. Poza 6-9. Taip. Ne, 6-9. Tai daug, aš tau sakau, man reikia persiversti. Tu nieko nedaryk, tu šiandien dabar pripratus, kad tu to reik daryti kažką. Ne, aš tiesiog vykdau užduoti. Ai, pati iš ką pradedi. Jeigu čia užduotis. Ir klausimą. Bet čia matai, koks yra. Ką nešmankaus, visat norėjai man pasakyti sekso metu, tačiau nedrįsai. Tipo su tavim. Tai pirmą reikia padaryti tą 6-9, o tada pasakysiu, ko nepasakiau. Koks seks 6-9? Prieš veidrodį. O šiaip, per sekso metu nešvankį mėgsti kalbėti? Ar mėgsti kalbėti sekso metu? Aišku, kad taip žinoma, mes turime bendrauti visada. Ir ką tu sakai, pavyzdžiui? Ką aš sakau, sekso metu labai įvairiai, žiūrint tuos jau užmūšiu. Ne, tai iš tikrųjų, aš mėgstu labai daug visokiausių įvairių dalykų, man visai faina. Ane? Jo. Pakurė toje tave dar. Čia turi būti, ta prasme, fantazijos tikrai. Turi būti labai fantazingas dalykas. Jeigu yra seksas be fantazijos, tai... Aš pritarčiau. Kam jis ir reikalingas. Taip. Kam tas seksas, jeigu nėra fantazijos. Aišku. Ir fantazijos.lt klausia tavo paskutinio klausimo. Koks būtų tavo vienas konkretus patarimas moterims, kaip patirti orgazmą? Ai, patarimas atsipalaiduoti. Tiesiog atsipalaiduoti ir kvėpuoti. Mėgaukitės, moteris, mėgaukitės. Taip. Ir net, aš noriu tau iš visos dušės palinkėti, kad... Bet ar manai pat pavyko? Kad tu pakviestum į filmą, kuris bus. Žinok, tu tikrai būsi pakviestas. Aš ateisiu. Geriausiose eilėsėse dėsi. Pirmosiose eilėsėse. Pirmosia tai yra negeriausia, žinai. Viduriukose. Pirmosia eilėsė viduriukė kampiešonė. Noriu palinkėti, kad ir toliau išliktų tavo tas vidinis zen, kad pildytųsi ir kiekvieną tavo manifestaciją. Šiandien su mumis buvo nuostabiausia Lietuvos aktorė Ineta Stasiulytė. Aplodismentai jai. Ačiū labai tau. Ačiū tau, Ineta, už atvirumą ir už visus atsakytus nepatogius klausimus. Bet Safe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Aš noriu tavęs. Sakai man mažut, palauk pakintę. Aš noriu tavęs. Pavargus nenoriu, mėgokim prašau. Aš noriu tavęs. Man laisvas sėkmės.
esam tikrai. Aš noriu tavęs. Užkliso tą patį, kasdien atsakai. Nelauk sekmadienio, patirk žiūrėjimo malonumą. Pirmiau už kitus. Nepatogius klausimus žiūrėk 5 dienomis anksčiau. Prenumeruok Delfi Plus ir pamatyk pirmas.